Labas vakaras, žiūrite laidą Europa tai aš. Kiekvieną antradienį ir ketvirtadienį informacija Lietuvai aktualiausiais klausimais svarstomais Europos lygiu. Europos parlamento nariai pritarė rezoliucijai, kurią Astravo atominė elektrinė vadinama grėsme ES interesams. Kalbinu sąjūdžio prieš Astravo atominę elektrinę valdybos narį, Lietuvos Seimo narį Žygimantą Pavilionį. Labas vakaras, ponė Pavilionė. Labai malonu. Kai kas sakytų, kad Europos parlamento rezoliucija tai yra deklaratyvus, neįtin svarbus dokumentas. Kaip jo svarbą vertinate jūs? Na, visų pirma, norėčiau pabrėžti, kad tai yra mūsų, galima sakyti, surinktų parašų rezultatas. Tai mūsų piliečių iniciatyva sukurta rezoliucija, kuri pasiekė Briuselio širdį, o tiems, kurie bejoja Europos parlamentu, aš galiu kelis istorinius faktus paminėti. Pavyzdžiui, kai mes kovėmės dėl dėrybų, dėl narystės, kai mūsų niekas nenorėjo matyti, būtent Europos parlamentas, politikai parėmė tą dėrybų pradžią su visomis šalimis ir su Lietuva, ir mums tai leido galų galę vyriausybės įtikinti Europos Sąjungos, kad ir mes galim būti prie dėrybų dėl narystės Europos Sąjungoje starto. Tai yra sąžiningiausi Europos Sąjungos politikai, ne tokie galbūt pragmatiški, kaip kartais būna vyriausybės, bet tai yra tokia Europos Sąjungos, galim sakyti, sąžinė. Kaip jūs prognozuotumėt, kaip greit leis pasukti į tą pusę sąžinę, apie kurią jūs ką tik pasakėt? Na, čia daug sudėdamųjų. Visų pirma, ta dėlionė turi susidėti ir iš Baltijos šalių. Dabar labai rimtai įvairiais lygiais dirbam. Ir užsienio reikalų ministras, ir premjerė, ir energetikos ministras, ir mes kartu su gerbiama Šimelyte parlamentiniu lygmeniu įtikinant mūsų brolius ir seses latvius, pateikiant jiems dokumentus, kad elektra yra perkama, lygiai tiek pat nuperkama, kiek išeina iš Astravo, nors tai vadinasi rusiška elektra. Jie dar to nelabai tiki, bet jau baigia patikėti ir mes tikimės, kad mes sutarsime dėl tos geresnės metodologijos, kur mes tiesiai išviesiai nepirksime Astravo elektros. Taip pat tikiname ukrainiečius, beje, dėl Latvijos turbūt ir susitikimas bus ir parlamentinių lygių ir kitais, ukrainiečius bandomi tikinės ir jie pasirodo švelniai perka tikėtina, tai vadina rusiška elektra. Tai mes tą dėlionę pabandysim regione sudėlioti ir tada jau tiesą pasakius, kai su kaimynai sutarsim, kurie kartais, na, tam tikros grupės gali būti suinteresuotos to pirkimu, tada jau tai bus tik apiforminimas Europos Sąjungos lygių, nes politiškai nemanau, kad čia būtų prieštaravimas. Reikia įveikti tą komercinį interesą, pragmatinį, pirkti ir būti režimo tiesiai pasakius pusėje ir remti Lukašenkos režimą, susižiūrint savo pinigus į kišenį iš Astravo, kas grėsia mūsų gyvybėm, bet matyt, kai kuriems žmonėms tai yra priimtina, tai bandysime vis dėl to kažkaip su tą sąžinę suvesti tas sąskaitas. Artimiausiai tikslai aiškus, jūs juos įvardinot, bet ar turi sąjūdis prieš Astravą ne vien trumpalaikį taktinį, bet ir ilgalaikį strateginį veikimo planą? Ne tik nepirkimas, bet ir uždarimas. Reikia suprasti, kad ta atominė negali būti saugi, nes jinai yra tiesiog per arti. Daryk, ką nori, apsiverks aukštyn galvą, bet jeigu kas nors įvyks, mūsų čia neliks. Ir ne tik gyvybės, aš noriu pabrėžti, žalioji energetika. Jau dabar plūstanti elektra realiai ne tik stabdo sinchronizacijos pastangas su vakarais, bet ir atima erdvę ekonominę iš mūsų pačių pramonės, kuri nori vystyti žaliai. O taigi yra prioritetas, čia turim nemažai pinigų, turim nuostabių iniciatyvų, technologijų, bet realiai tai genialus Putino planas ne tik gyvybėm grėsti, ne tik supykdyti mus su Baltarusiais, bet ir žalią energetiką uždaryti ir sinchronizaciją uždaryti. Vienu smūgiu labai daug įvarčių. Tai mes turime tiesiog kartu padirbėti, kad tokie monstrai mums šiems tikslams negrėstų. Ačiū Jums už pokalbį. Sąjūdžio prieš Astravo atominę elektrinę valdybos narys, Lietuvos Seimo narys Žygimantas Pavilionis. O aš kviečiu toliau žiūrėti Lietuvos ryto televiziją. Gero vakaro. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.